Sveiki visi ir vėl įsijungę Auto Plius naudoto automobilio apžvalgą. Su jumis aš Gintenis ir dar vienas automobilis. Visų pirma, priminsiu du svarbiausius dalykus. marketing@autoplius.lt yra tas adresas, į kurį galite parašyti laišką, jeigu turite įdomų automobilį ir norite su mumis jo pasidalinti filmavimu. Ir antras, toks pat svarbus dalykas, subscribinkit mūsų kanalą ir spauskit varpelį esantį šalia. Jūs patys žinot kam. Pernai 2020 metais SEAT pristatė savo ketvirtąją Leon kartą, kuri pasižymi gražiu kėbulu ir griežtomis linijomis. O tai, ką matote prieš save, yra trečioji šio automobilio karta, kurio gamyba būtent ir užsidarė 2020 metais. Mūsų bandomas trečiosios kartos SEAT Leon ant savo kėbulo vežiuojasi FR ženkliuką. Gaila, bet šiuo atveju tai reiškia, kad tiesiog automobilis turi keletą gražių dizaino detalių išorėje ir viduje. Tačiau po kapotu čia yra paprastas 2 litrų darbinio tūrio dizeliukas generuojantis 150 arklio galių. Viduje yra mechaninė greičių dėžė, o varomoji ašis yra priekinė. Jeigu ieškotume tokio SEAT Leon sau, galėtume rasti su daugybė įvairiausių skirtingų galingumų variklių. Pats silpniausias buvo 1,2 litro darbinio tūrio ir turėjo vos 84 arklio galias. O galingiausia Cupra versija turėjo beveik 300 arklio galių ir 2 litrų turbininį benzininį variklį. Lyginant tiek su antraja, tiek su ketvirtaja karta, trečiosios kartos SEAT Leon yra švelnesnių brožų, kitaip tariant, džentelmeniškesnis, kas man asmeniškai iš tikrųjų labiau patinka. Būtent su trečiaja Leon karta pirmą kartą pasaulyje išvydo ir Leon universalo kėbulų. Galinė dalis taip pat atrodo solidžiai, visur vyrauja pakankamai griežtos linijos. Man asmeniškai labiausiai patinka sodrios, pailgos, gražios galinės lempos ir žinoma tikri du duslintuvai. Interjeras šiek tiek panašus į 7 kartos Volkswagen Golf. Iš dalies taip ir yra, nes SEAT'as perka labai daug komponentų iš Volkswagen koncerno. Kaip ten bebūtų, turim didžiąją multimediją, kuri naujesnėse modeliuose netgi turės Apple CarPlay ir Android Auto, tai labai patogios funkcijos. Ikonos, sakykime, jaunatviškos, tai vyresniam ir minimalizmą mėgstančiam žmogui jos galėtų ir nepatikti, tačiau multimedija pati veikia iš tikrųjų greit, tiek įeiti, tiek kažkur išeiti galima labai paprasta, viską rasit nesudėtingai, turim navigaciją, turim laisvų rankų įrangą, turim šiek tiek automobilio nustatymų, tai iš esmės viską turėtume rasti pakankamai paprastai, o veikimas bus greitas. Pačio interjero kokybė išties gera, sėdynės minkštos, patogios, jos prilaiko iš šonų, tai čia priekaištų aš neturiu, tačiau tokių automobilių interjeras kartais būna nuobodokas. Vien tai, kad čia yra FR versija, mums duoda šios raudonus apsiuvimus ant vairo, raudoną apsiuvimą ant bėgių permetėjo ar sėdynių. Bet jeigu tai būtų paprasta versija, interjeras galėtų būti nuobodokas ir nebūtų jokio cinkelio. Šiek tiek žemiau po multimediją turim pagrindinius valdymo mygtukus. Tai yra važiavimo režimo pasirinkimas, start-stop funkcijos išjungimas ir parkavimo daviklių išjungimas. Dar šiek tiek žemiau 2 zonų klimato kontrolės valdymas. Šiuose vietose turėtų būti sėdynių šildymo mygtukai. Gaila, šį kartą komplektaciją to neturim. Dar žemiau vieta pasidėti jūsų telefonui, kuris, jeigu turi bevielio pakrovimo funkciją, dar galėtų būti ir pakraunamas vos tik tai padėjus. O štai čia prie bėgių permetėjo dar turim ir elektroninio rankinio mygtuko ir funkcija vadinama Auto Hold, kurioje paspaudus, su automatais atleidus stabdį jūs nevažiuosite, o su mechaninė greičių dėžė ši funkcija jūs prilaikys, jeigu norėsite startuoti važiuodami į įkalnę. Dabar apžvelkim dar ir dėtuves. Vieną turim štai čia po sėdynę neįprastą dėtuvę, jis tokio dydžio, kad sakykim galėtų tilpti maždaug 2,05 litro buteliukai. Turim po vieną durise ir kiekvienoje iš tų dėtuvių turim po tokį keistą dalyką, kuris, na turbūt jeigu apsiversit, ar bus avarija, arba tiesiog užsirakinsit, leis labai patogiai išdaužti stiklą ir išlipti iš automobilio. Turim vieną mažytę dėtuvėlę, kurioje puikiai tilptų automobilio raktelis, 2 nedidelius puodelių laikiklius, vieną šiek tiek didesnė dėtuvėlė čia šalia 12 voltų jungties, nelabai didelė dėtuvė porankyje, vieną dėtuvę štai čia kaip įprasta, kurią vadinam daiktadėžė, na ir daugiau neturim nieko prieki.
Galia situacija tikrai nėra bloga, nors nuo mano kojų iki sėdynės vos 1 cm sakyti, kad netelpu negaliu. O sėdžiu už paties savęs, mano ūgis 1,84 m. Mano galvai situacija dar geresnė, čia maždaug lieka 4 cm, tai skūstis tikrai negaliu. Vidurinė sėdynė irgi yra lygi, tai sėdėti čia bus pakankamai patogu, bet vidury yra didelis transmisijos tunelis, ko pasekoje bus labai sunku perlipti. Ir nepatogu sėdėti jūsų kojams. Langas atsidaro nepilnai, bet iš esmės ne pati blogiausia situacija, kokią esu matęs. Čia dar turim kabliukų, jeigu reikėtų pasigabinti švarką ar kokį kitą dalyką. O per vidurį dar yra ir porankis su dviem podelių laikikliais, kurie gali reguliuotis, jeigu norite įsidėti didelį puodą arba miniatiūrinį espresso podelį. Nuo šio universalo kėbulo turinčio Seat Leon bagažinės talpa net 620 litrų, kas yra labai daug. Turime štai čia apsaugą, kuri apsaugo kėbulą keliant sunkesnį krovinį nuo sužeidimų. Dugnas yra dvigubas, tai po apačio dar galės įsidėti šiek tiek kasdien vežiojamų daiktų. Jiem taip pat bus vietų ir šonuose, nes čia yra podėtuvė. Taip pat turim 12 voltų jungti, kur galės įsijungti mažą sirbliuką ir išsisirbliuoti savo šuns plaukus. Turim net 4 kabliukus pirkinių krepšeliam, o štai čia gale yra rankenėlė, kurią patraukus. Pukšt! Vidurinė sėdynė tiesiog nusilenkia iki pat galo ir dugnas tampa visiškai lygus. O jeigu vietos ir dar neužteks, turim ir kablį, galės prisikabinti milžinišką priekabą ir vežti gal kokią toną. O apie geras ir blogas šio automobilio techninės savybės mes kaip ir kiekvieną savaitę paklausime R2L serviso. Leono pakaba paprasta ir patikima. Elektronikos problemos kyla labai retai. O mechaninės greičių dėžės patikimos. Tačiau pravažiavus 150 tūkstančių kilometrų būtina pakeisti variklio tepalo siurblio pavaros dirželį. Jis keičiamas kartu su priekiniu variklio dangteliu. To nepadarius atsiranda didelė grėsmė dirželio trūkimui ir variklis gali užkalti. Tai yra dėl netinkamo tepimo prasisuks alkūninio velino indeklai. O pravažiavus virš 200 tūkstančių kilometrų, variklio galvutėje gali atsirasti įtrūkimas. Tuomet slėgis pradeda patekti į aušinimo sistemą ir tenka keisti variklio galvutę. Tai kalbant apie komfortą, man šitą automobilį norėtųsi vėlgi lyginti su Volkswagen Golfu, nes kaip minėjau, jie labai dalinasi daug komponentų. Tai tik tai manau, kad Leonas važiuoja šiek tiek kiečiau negu Golfas, bet tai nebūtinai yra blogai. Man asmeniškai tai yra net geriau, nes aš mėgstu paklusnų ir kietą važiavimą. Tačiau jeigu mėgstat komfortabilesnį važiavimą, tai turbūt, kad Golfas būtų geresnis automobilis šiuo atveju. Ir būtent dėl tos šiek tiek kietesnės važiuoklės automobilio valdymas yra iš tikrųjų geras. Ir patį valdymą norėčiau vadinti net ne geru, o tiesiog smagiu. Nes kartais važiuojant į vieną ar kitą posūkį tiesiog norisi šiek tiek užmest gazo, kad įvažiuoti staigiau ar truputį smagiau, nes tiesiog pats automobilis kartais provokuoja su savo kietą važiuoklį. Tai čia dedu tikrai pliusą. Apie greičių dėžę daug pasakyti negaliu, jei vos 4 metai, tai visi bėgiai mėtosi absoliučiai sklandžiai, sankaba veikia be priekaištų, o kadangi tai yra dizelinis variklis, tai turbūt net pats jauniausias vairuotojas startuodamas iš vietos neužges, nes gazo spaust praktiškai nereikia, atleidžiat sankabą ir važiuojat. Bet tokie setai turi iš tikrųjų labai kokybiškas ir automatinės greičių dėžės, tai nusipirkęs automatinę tikrai neturėtumėt prašauti. Kalbant apie sąnaudą, situacija irgi gera, kadangi, kaip minėjau, po kapotu 2 litrų dizeliukas su 150 arklio galių, tai traukos mieste tikrai užteks, į dragą nelabai pavyks nuvažiuoti, bet mieste bus sočiai, o tas dizeliukas ima maždaug 7-8 litrų 100 km priklausomai nuo jūsų dešinės pėdos sunkumo. Matomumas iš tikrųjų yra neblogas, matosi puikiai tiek per galinio vaizdo vidurdėlį, vidurdėlis platus, langas taip pat, tai viskas už nugaros matysis gerai, tik tai galiniai statramščiai yra šiek tiek storoki, tai vietom gali susikurti nematomumo zoną. O priekinis šoniai langai dideli, šviesos daug, viskas puikiai matosi, tai čia problemų nekiltų. Su garso izoliacija situacija irgi nėra prasta, pakėlus greitį, na, sakykime, iki 130 vasarą autostradui, kada galima galbūt ir girdėsis truputį ar vėjo užimas, ar padangų užimas, jeigu nusipirksit pigesnės, bet šiaip tai situacija tikrai nėra tragiška.
O man vėlgi norėtųsi šitą automobilį lyginti su Volkswagen Golf. Tai Golfo izoliacija laimi, bet tik tai per turbūt nago juodimą. Seat Leon tai lyg šiek tiek pigesnė Volkswagen Golf versija. Bet tai, kad automobilis pigesnis, tikrai nereiškia, kad jis prastesnis. Ir apskritai savo valdymo kokybę ir praktiškumu šis automobilis užkariavo jau daugelio klientų širdis. O jeigu nusipirksite teisingai sukomplektuotą, ilgainiui neprarasite ir daug pinigų. Šiandien tiek, bičiuliai, susimatom už savaitės ir užmeskit laiką, jeigu patiko video. Iki!